prisimenu, kai buvo maži, mūsų brolio tėvai dažnai veždavosi į gamtą. Tėčiui darbe reikėdavo įvairių gamtos nuotraukų, nuo miškų peizažų iki vabzdžių ar gėlės žiedų. Pamenu, jog mus mokydavo atkreipti dėmesį į tam tikras detales, reiškinius pačioje gamtoje. Ir tik dabar suprantu, kad mus mokydavo santykio su pačia aplinka, o tai turėjo ir, manau, vis dar turi svarbią reikšmę mano, visų pirma, kaip žmogaus ir, aišku, kaip menininko vystymas. Tai galbūt ir išugdė tą jautresnį požiūrį ir patį suvokimą apie mane supančią aplinką. Dažnai yra sunku įvardinti, ką ir kodėl būtent taip sukūriu. Naratyvai mano kūryboje yra tiesiog galbūt intuityvus. Žiūrovą provokuoju susikurti savo asmeninį pasakojimą, pasikliaunant mūsų kiekvieną skirtingą patirtimį. Todėl man svarbu rasti suprantamą meninę kalbą tarp kūrinio ir žiūrovų. Paroda Dante's Quai – tai mano įžvalgos apie lengvai atpažįstamas žmogaus gyvenimo detales, kasdienės situacijas, kurios kūriniuose išgyvena netikėtas galbūt transformacijas. Jos yra pakreipiamas neįprasta, galbūt net nuo realybės nutolusią linkmę. Tuo tarpu žiūrovas įtraukiamas į nesibaigiantį prasminį žaidimą. Neestetiškiams daiktams ar medžiagoms stengiuosi suteikti savo išgalvotą estetiką. Ir kūriniuose derinu tai, kas juokinga ir rimta, tikroviška ir taip pat absurdiška. Šiuo atveju pasirenku reflektuoti individo išorinį pasaulį, tą pačią aplinką, kurioje jis egzistuoja, kur vyksta socialiniai jos pokyčiai. Ir visa tai yra mano reakcija į supantį pasaulį.